Viešpats su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Matą. Jėzaus Kristaus gimimas buvo toksai. Jo motina Marija buvo susižadėjusi su Juozapu. Dar nepradėjus jiems kartu gyventi Šventosios Dvasios veikimu, ji tapo nėščia. Jos vyras Juozapas, būdamas teisus ir nenorėdamas daryti jai nešlovės, sumanė tylomis ją atleisti. Kai jis nusprendė tai padaryti, per sapną pasirodė jam Viešpaties angelas ir tarė: Juozapai, Dovido sūnau, nebijok parsivesti į namus savo žmonos Marijos, nes jos vaisius yra iš Šventosios Dvasios. Ji pagimdys sūnų, kuriam tu duosi Jėzaus vardą, nes jis išgelbės savo tautą iš nuodėmių. Visa tai įvyko, kad išsipildytų Viešpaties žodžiai pasakyti per pranašą. Štai mergelė nešios įsčiose ir pagimdys sūnų, ir jis vadinsis Emanuelis. Tai reiškia Dievas su mumis. Atsikėlęs Juozapas padarė taip, kaip Viešpaties angelo buvo įsakyta, ir parsivedė žmoną pas save. Tai Viešpaties žodis. Pagrindiniai veikėjai istorijos, kurią kažkada girdėjau, yra mama ir dukra. Tėvas buvo pasirinkęs gyvenimą su kita moterimi, o pernelyg didelis motinos rūpestingumas labai dažnai virsdavo dukros kontroliavimo. Tai ir lėmė, kad sulaukusi 21 metų, dukra tiesiog pabėga į užsienį ir sako mamai: aš tiesiog noriu gyventi, palik mane. Motina jos klausia: kur tu nori vykti? Sako: aš nežinau, ten kur akis mato, aš ten eisiu, keliausiu. Nuo tos dienos jos tą ryšį palaikė tik tai telefoniniais skambučiais. Motina be perstojo mažiausiai 3 kartus per savaitę skambindavo, klausinėdavo, kur jinai yra. Ir po 2 mėnesių dukra paslaptingai dingsta. Motina nusprendžia, po to, kai policininkai neberanda tos dukros, per paieškas samdytis detektyvą, tam turėjo pinigų. Ir galiausiai detektyvas turi pranešti motinai labai liūdną naujieną. Sako: jūsų dukra buvo pagrobta ir šiandien dieną dirba prostitute. Taigi turit, sako, susitaikyti, ponė, kad dukros daugiau niekada nebepamatysite, kas, sako, yra įtraukiamas į tą verslą, niekada iš jo neišeina arba gyvas iš ten neišeina. Ta diena motinai sugriuvo visas pasaulis. Depresija, vaistai, mintis apie savižudybę. Dar ieškojo pagalbos pas žmonės, psichoterapeutus, stipriausi vaistai, bet jai niekas nepadėjo, tik milžiniškas skausmas galvoje ir širdyje, ką daryti su mano dukra. Vieną dieną jinai tiesiog ėjo gatve ir praėjo šalia bažnyčios, kurios durys buvo pridarytos šiek tiek. Sako, net negalvodama, užėjau į tą bažnyčią, kurioje daug metų nesilankiau. O tuo metu vyko bažnyčiai švenčiausio sakramento adoracija ir žmonės meldėsi. Jinai niekada netikėjo tuo paplotėlio gabaliuku, kad ten yra kažkoks dievas. Bet sako, kažkas mane tiesiog paragino pulti ant kelių bažnyčios prieangį ir tiesiog godžiai verkti. Godžiai verkti. Sako, kai išsiverkiau, atsistojau ir pajutau keistą, jau daug laiko nejaustą širdies ramybę, kažkokią paguodą, kažkokią tokį lengvumą. Sako, pasižiūrėjau į tą paplotėlę ant to altoriaus ir nuėjau sau į namus. Kai sugrįžo namo, jinai panorėjo sugrįžti ir vėl į bažnyčią ir pajausti tą jausmą lengvumo, kurį jautė bažnyčioje. Jinai pradėjo lankytis kasdien, pradėjo artėti prie bažnyčios, kurioje daug metų nesilankė.
ir prieš švenčiausio sakramento galiausiai atgavo pusiausvyrą savo gyvenime. Paaiškėjo, kad dukra atsidūrė vienoje iš Paryžiaus gatvių ir ten dirbo tiesiog. O priešais vietą, kuri jai buvo paskirta ir kur jinai laukė klientų dieną naktį, buvo vienuolių vienuolynas. Ir kaip tyčia, ten tame vienuolyne, Paryžiaus gatvėje, vyko nuolatinė švenčiausio sakramento adoracija ir pro tos stiklus vitrinos buvo galima matyti švenčiausią sakramentą. Tai buvo vieta, sektorius tai merginai paskirtas, iš kurios klientai dieną naktį atvažiuodavo ją pasiimti. Ta mergina tik karts nuo karto dirstelėdavo pro langą ir matydavo tolumoje švenčiausią sakramentą. Sako, pirmą nenorėjau bendrauti su tuo, kas žiūri, žvelgia mane iš to švenčiausio sakramento. Bet galiausiai vieną dieną jinai pradėjo kalbėtis pro tą stiklą tiesiog su tuo, kas žvelgia, sako, į mane iš pirmo aukšto. Ir kas, sako, labiausiai stebina tą merginą liudyje, kad tas buvimas, tas santykis, kurį jaučiau per stiklą, žvelgdama į tą ostiją, kai laukiu kliento. Nejaučiau ten jokio pasmerkimo, bet jaučiau didžiulę meilę širdyje, kai žvelgiau užuojautą. Turbūt seseris vienuolės taip ilgai neadoruodavo Jėzaus kaip ši prostitutė, dieną naktį stovėdama prie tos vitrinos. Ir po keleto mėnesio, tokiu bendrystė su Jėzumi per stiklą, ta mergina pasakė viskas, aš negaliu toliau dirbti ir gyventi taip, kaip yra. Jinai priims dar vieną paskutinį klientą ir jinai žinojo, kas jos laukia. Arba jai pavyks pabėgti, arba jos laukia mirtis. Štai, sako, privažiuoja paskutinis automobilis. Įsėda, sako, pažvelgiu į to 30-mečio veidą. Ir sako, esu apstulbusi. Šis vyras skiriasi nuo kitų. Veide mačiau šilumą, švelnumą, o ne gyvulišką geismą. Sako, aš negalėjau nustoti žiūrėti jo akis. Ir galiausiai tas nepažįstamas vyriškis sako, aš vežu tave į oro uostą. Čia tau rankinukas, kuriame atrasi dokumentus. Tu sugrįžti namo. Sako, aš visiškai tiesiog sudužau tą akimirką, kaip sugrįžtų namo. Tas balsas, sako, pakartojo, turi pasą, dokumentus ir pinigus. Važiuojam į oro uostą sugrįžti namo. Jinai buvo apstulbusi. Kaip tai, kas čia vyksta? Jinai norėjo daug klausinėti, o tas vyriškis tik tai šipsojosi. Jis ją palydėjo net prie išvykimo vartų, kalbėjo. Ir kai vieną akimirką jinai norėjo kažką surasti rankinėje, pakėlė galvą ir to nepažįstamojo jau nebuvo. Sako, aš buvau tiesiog suparaližuota, nesuprantu, kas vyksta, ar tai yra realybė ar sapnas. Jis niekur negalėjo nueiti per tokį trumpą laiką. Jinai grįžta namo, jinai grįžta ir bėga pas mamą. Eina į butą, jis tuščias, užrakintas, aišku, išlenda kaimynė, žiūri, kas čia daužosi, klausia tos kaimynės, kur mama. Sako, mama bažnyčiai, niekada, sako, negalėčiau tuo patikėti. Ir dukra pradeda bėgti į bažnyčią, pamatė motiną, klupančią priešai švenčiausią į sakramentą. Jinai pribėgo prie mamos. Nu ir toliau patys galite įsivaizduoti, kaip tas susitikimas atrodė. Pasirodo, kad būtent tą dieną, kai mama pirmą kartą įėjo į bažnyčią, kurios duris buvo šiek tiek praviros, jos dukrai buvo paskirtas sektorius darbui toje Paryžiaus gatvėje, kur vyko nuolatinė švenčiausio sakramento adoracija. Motino širdyje ir dukros širdyje Jėzus gimė Paryžiaus gatvėje.
ir abiems moterims tai buvo nepamirštamos gyvenimo akimirkos. Ir tai nėra istorijos pabaiga. Šiuo metu, šiandien dieną, ši mergina yra sesuo vienuolė. Ji dirba Italijoje ir pati šiandien dieną padeda išbristi mergaitėms iš moralinio dugno, išgyvenančioms panašias tragedijas, kaip kadaise išgyveno jinai. Ko galim pasimokyti šitos istorijos? Kad tėvų, sutuoktinių, giminaičių šventumas tai yra geriausia auklyba. Mes labai dažnai vieni kitiems, sutuoktiniai, tėvai vaikams, giminės, labai daug aiškinam ir suteikiam labai didelį spaudimą. O vienas šventasis, stačiatikių šventasis Porfirijus, sako, idealas yra, kad tu kalbėtum su Dievu, o Dievas su tavo vaiku, su tavo sutuoktiniu, su tavo giminaičiu. Nes priešingai tu kalbi, kalbi, per vieną ausį eina, pro kitą išeina ir galų gale žmonės atsitraukia nuo tavęs. Taigi tavo šventumas, tavo buvimas su viešpačiu, pokalbis su juo, gali prabilti į tavo vyro, tavo vaiko, tavo artimo žmogaus širdį daug geriau negu tu patsai. Švenčiausias sakramentas – tai gyvas viešpats, kuris nori šiandien dieną tave girdėti, priglausti ir paraginti palikti tai, kas neneša laimės ir sprendimo. Besaikio televizoriaus, serialų, žurnalų, skaitimas, žiūrėjimas, ginčiai ir bėgtume prie jo, kuris vienintelis iš tiesų gali daryti stebuklus mūsų gyvenime. Dievas yra Emanuelis. Dievas yra visad su mumis. Ar tu esi su juo?